Nesakykit jūs man, mėlyje žiūrovai, kad vėlgi ta pati bus problema su įsilbimo vilnėlio davikliu. Nes klaida įsimetė. Tikėkime jis daugiau nemes. Aišku, aš tą daviklį dėjau patį praktiškai pigiausią, nu pigiausias, kuris dar turi kažkokią tai firmą. Bet, taip sakant, kai nededi tikrai gerų, užtikrintai gerų, tai tada gali būti variantų, kad ir taip sakant, jie pareina greit. Kągi, manau, bus paskutinis video šito pitakėlių, nes aš dabar susinervinęs, supykęs ant šitos mašinos nerealiai. Žodžiu, norėjau padaryti geriau ir eilinį kartą gavosi šūdo krūva kažkokia. Nu, žodžiu, tai gal net ne 100%, bet iš esmės, žodžiu, tai tas pats kaip su tuo EVS, tai dabar vėl toliau tęsiasi. Norėjau padaryti, kad vanus o nevarvėtų, taip sakant, čia, kur padavimas yra tepimas. Na ir ką, šaibutės pakeičiau. Bandžiau veržti ir prasisuko sriegis. Taip, kad nėra sriegio. Ir dabar kas supranta, ką tai reiškia, tai sako prie ekranų, o vyre. Tai va, būtent, žodžiu. Ir štai naujoji mašina. Kaip matote, naujutėlė, kaip ir mano visos mašinos. Aš vis tikiuosi, kad kada nors pasibaigs šitas košmaras, bet jis vis dar nesibaigė. Taigi čia turime kompaktą, jau kaip turbūt atspėjot, šiaip toksai fun fact, tai kompaktas yra labai panaši važiuoklį kaip E30, tai jisai ir valdomumas primena E30, tai čia yra pliusas, taip sakant, o šiaip tai, nu ir panelį iš tikrųjų primena, ta sena stilių kaip E34 arba E30. Esmė, kad va taip žodžiu yra, čia dar parto kompas yra, rodo kiek supranti vidutiniškai ima kuro, tai ima 6 litrus sakosi. Žodžiu, čia 1.8 įsas yra, su tiesioginėm dujom, bet dujos neveikia, nes reikia reduktorių perrinkti, taip sakė, iš to ko pirkau. Ir numeriai bėk, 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 geruliai numeriai, tai va, žodžiu. Esmė tame, kad dujom nevažiuoja, benzų važiuoja, bet ne taip, kaip reikia važiuoja. Taip pat labai tikiuosi, kad neusiknisim iki gyvenimo galo vėl su to varikliu, kad jisai važiuotų taip, kaip reikia. Biškiai buferis nuimtas. Čia toksai gautas buvo smūgelis kažkoks tai įdomus ir labai sunkiai dureliais dabar užsidarinėja. Čia kaip mato, turbūt, kad yra sukilę, ar tai... Turbūt, kad čia su... Nežinau, žodžiu, esmėtume, kad sunkiai užsidarinėja durelis. O gal tiesiog šita vieta yra per daug prispausta. Tai va, o šiaip tai rūdžių atžvilgių, tai praktiškai nėra rūdžių. 93 metų. Nu, tai dėl rūdžių, tai čia labai jau faina. Baisiai salonas irgi, kaip matyt, yra karinis. Pusiau audinis neblogas, nesuptyšęs. Tik tai purvinas. Važiuoklį irgi visa šiaip tvarkinga. Tik tai galinis šitas reduktoriaus tiksliaus blokas išplyšęs yra. Štai galite paklausyti, kaip įspūdingai dirba variklis. Kiauras išmetimas, kaip jau turbūt minėjau. Temperatūrinio daviklio nėra. Minus 40 rodo, supranti. Pažiūrim, kokios mano vidutiniai sąnaudos buvo. Eik tu, 5,6, taigi čia eko mobilis. Žodžiu, čia yra dabar laisvas bėgis, dar vienas dalykas ir yra, kaip matot, ne centre. Tai kažkame problema, čia pirmas bėgis dabar. Penktą jungtą biškį reik pasisteng, kaip matot, čia ir nutrinta yra, nes kadangi visi labai stengiasi. Tai žodžiu, esmėtėme, kad kažkodėl yra pakrypę. Reikia išsiaiškinti, kodėl. Pasikėlė, matome nieko neįprastą greidžių dėžę apsišikaliojusią. Ir dar, kad taip įdomiai, čia yra, supranti, toks tarpas, o čia yra toks tarpas. Tai galbūt yra kažko, nu, tiltelis, pavyzdžiui, netoks įdėtas. Gali būti labai tikrai, arba dėžė netokia įdėta. Nors dėžė šiaip taip žiūri tiesiai, taip turėtų pagal idėją, gal ir gerai būt. Žodžiu, tai kaip mums tą dėžę panešt? Kaip tą tiltelį mums panešt? That's the question. Ir iš tikrųjų nežinau, kokį atsakymą čia sugalvojus. Net nežinau, ar aš jį sugalvosiu tą atsakymą. Vienas dar variantas, ką mes galim padaryti. Čia, jeigu čia nieko daugiau neįtakoja, tik tai tie, kad jinai iš šono pasislinku šiek tiek ir daugiau nieks nesikeičia, tai gali jinai taip ir būt.
Jeigu taip yra, tai tada mes galim paimti ir pavyzdžiui šitą svirtelę šiek tiek palenkti, taip sakant, persukti, nu, žodžiu, tokį persukimą nedidelį padaryti, kad, taip sakant, atsistotų taip, kaip reikia svirtis. Tik aišku, reikia pasižaisti, kad pataikyti taip, kaip reikia. Ir beje, čia kai būna bemų laisvumas greičių dėžės ten, žinau, tiksliau to svirties, tai vat iš šitų vat įvorių dažniausiai, kai matau, čia jos irgi juda. Čia vat tas laisvumas irgi yra toksai vat, tai žodžiu, pagrinde iš šitų įvorių, kai matau tvartose. Čia jo puikiai matosi, kad tvartos, būtent čia yra įvorys, jos išdyla. Ir dar tokia pati įvory yra ten, tai žodžiu, dviguba vieta tokia. Kągi dar mes čia toliau matome, čia kažkas daryta iš metimų virinta, kažkaip tais interesnai. Nu, gal ir suvirinta. Esmėj, kad kažkur labai barbe, kaip girdėjot. Čia matau pajuodimą, aha, čia matau, kad jau yra nedavirinta šita vieta, kaip čia užmatyti įdomiai spalvą tą tokią. Ir ką mes čia toliau matome dar. Ar matome, kad čia leidžia. Bet spėju, kad, nu, čia štaip irgi turėtų barbti. Bet spėju, visgi didžiausias barbimas yra nuo to nedavirinto siūlino. Ne faina, nes čia prieit sunku ir už tai čia ir neužvirino, žodžiu, grybai kažkokie. Čia nai dar netokia, jau ir trumpa nedavirinta. Užkniusi. Žiūrėkit, vadinamas gyvatinas, nors gal visų įsukų tas gyvatinas ir, žodžiu, smėtėme, kad šitą išmetimą nuim dar čia, eiktų gul, čia su kolektorium padaryti vientisai. Nu tai faina, faina, tai ką veikti, kai išmetimą nuimti pjautą, ne? O, jūs genijai, blemba. Variklis irgi pašišikaliauja aš, čia kaip sakant, kai visų tų bemų, nu gerai daugumos. Čia sunku labai juos išgauti tos tepalus. Čia turbūt per grandinis dangtelį drėksta. Ką mes čia dar gero galim rasti? Šitą briudiskai labai neblogi. Kaladėlių jau beveik nėra priekyje. Gale dar yra, kiek atsimenu. Važiuoklį, kaip sakiau, intervarkinga šiaip. Nelabai net... Ai, nu tik tiesiog SRM blokas. Reduktorius šiek tiek irgi ribokštį pasišikaliauja. Čia kaip matom, kažkas įdomus buvo, supranti, ir tada nuo to laiko pradėjo šiek tiek leisti. Na ir nusprendėme eiti lengviausiu keliu, šitą traukutę, taip sakant, pavarų šiek tiek palenkėm. Žiūrėsim dabar kaip bus. Smėtame, matosi, vat kaip dabar yra, kad šitą dalis aukščiau žiūri, ta žemiau. Nes pirmai buvo lygiai. Tai dabar padarėm šitaip ir žiūrėsim, kas bus. Ir štai svirtis stovi tiesiai. Laisvumas, aišku, toks tai linksmas, na, šiek tiek mūsų E39 buvo didesnis, bet esmė, kad čia vat pirmo, čia link penktų, viskas kaip ir normaliai, net nesirėmė ten, šiek tiek dabar tik tai link atbulinio, kai stumėm, tai atsirėmė į šičią, tai net nežinau, šiek tiek gal reiktų atlenkti dar atgal, vos vosiuką, kad būtų ledas. Tu tik pažiūrėk, trūksta varščiuk. O, ai, ne, jisai nutrūkęs varščiukas. Irgi gerai. Nu, gerai, gal geriau jau būtų jisai iš vis neįsuktas. Viskai, dabar tai daugiau problemų. Gyvent gal ir galima. Turime dar klibančią vairo kryžmę. Jeigu matot, jinai taip sudreba smagiai. Aišku, kad nematot, nes čia aš drebinu. Esmėtame, kad jinai, žodžiu, turi laisvumų. Ir reikia ją keisti. Išbandykime nesamoningą modifikaciją. Paėmėm, nusiplėšėm čia šiek tiek to aliumo, supranti. Uždėjom ant viršaus, kad sesandarinimo funkcija atliktų. Užspaudėm su hamutu, kuris yra per silpnas tokiom nesamonim. Ir pažiūrėkim, kas dabar bus, gal šiek tiek tyliau. Ir... O, žymiai tyliau. Įdomu, kiek laiko tas bus tyliau. Nu, nieko čia šiaip gero. Bet tyliau. Aišku, taip tikrai nepaliksim.
Čia tik tai dabar paprasčiausiai kempo aš neturiu ir nežinau, jaučiu dar bandysiu biškį patobulinti. Smė, kad neturiu kempo, o važinėti vis tiek reikia, tai žodžiu, su tokiu kriaukiančiu tai užknusia. Štai turime čia mūsų buferį, šiek tiek kitokios spalvos, bet nieko, mes čia puikiai persidažysim. Toliau čia turim torselį kapato, kadangi ten yra nutrūkęs senasis. Ir dar mes matom tokį vieną dalyką, kad mūsų balionas čia yra taip ir jisai puikiai persimatys, persimato per stiklą. Tai žinot, ką tai reiškia, augi antra dalis nitro. Žinot ką, nesuprasiu vieno tokio dalyko niekad turbūt. Kam prisikabintų kopukų visokių, visokiausių, ta prasme ir gaunasi miksas. Pavyzdžiui, man skauda galvą, nu žodžiu, aš jis išmėsiu visus velniok. Vieną kokį pasikabinti ten ir viskas, bet kam skirtingų krūvą visokių prisikabinti. Aišku, jeigu kas nors žinot atsakymą, tai labai būtų gerai sužinoti, nes nu šiaip įdomu. Pastebėjau, kad kažkaip gazas toksai labai jau trumpa eiga ir taip sakant, pažiūrėjom dabar, kiek čia to gazo nusispaudžia. Čia šitas Eriko amortikas man padeda gazą nuspausti. Labai geras kolega. Na, už čia galime matyti, kad čia, žodžiu, kiek čia nusispaudė dabar, tai jau dar va tiek vat yra nenusispaudę. Tai, nu, vieną kitą kilovatą dar taip galima išlaužti. Panašu, kad mums stipriai nepasisekė, varikliuksas kažkoks nelabai sveikas čia. Taip sakant, nežinau. Prieš tai, kaip ta prasme pirkau, tai nebuvo lauk ar suku. Labai panašu, kad kažkas, nu, grandinių reikalai, ta prasme, įtempėjęs, liaužikas, kažkas negerai. Ir pagaliau sureguliavau trosą. Gaila, kad tik taip per vėlai pastebėjau vieną dalyką. Reik, žodžiu, vėl išnaujau viską daryti. Smėtėme, kad čia yra du užkabinimai, vienas čia, kitas čia. Ir taip sakant, vienas yra taip žemiau, kitas aukščiau. Tai kai yra šita žemiau, tai užtenka mažiau trosų, kad pasitrauktų, kad jis pajudėtų daugiau. O viršutiniui reikia daugiau eigus, kad jisai pilnai atsidarytų ir užsidarytų. Taigi viršutinis bus autopilotui, o čia įdėta gazo. Už tai ir trūko pedalo eigus. Dar čia tas fiksavimas irgi uždėtas ateškiai, vien dėl to, kad nežinojau kaip įdėti, nes tas plasmasiukas va čia, toksai fiksatorius, jis turi būti iš kitos pusės uždėtas. Trosas persikis, žodžiu, nu, esmė, kad nežinojau kaip įdėti, bet kaip sudėjau. Tai, žodžiu, dėsim normaliai, čia tokių zateškių irgi nereiks. Na va, taisyklingai, be jokių zateškių, kaip priklausau, padarėm ir viskas. Tai buvo prieš tai sureguliavęs pedalą, tai siekė varžtą. Dabar matot, koks dar tarpas lieka. Tai, žodžiu, pagrinde buvo ne ten įkabinta. Bet, nu, žodžiu, dabar sureguliuosim, bus tikrai viskas liuks. Taigi pravažiavom, šiek tiek gal geriau važiuoja, nu aišku, biškai geriau važiuoja. Tas jautrumas gazų visai kitoks pasidarė, nu čia irgi savai, aišku. Žodžiu, ir dabar yra klaida NOX sensoriaus. Tai vat NOX sensorius yra vat ten, vat taip sakant, jisai sunkiai matosi. Ir esmė, kad tas vat iš jau išeinantis laidas, jisai vat yra vat čia vat guli, esmė, kad nepajungta. Tai turi jungtis kažkur, tai vat toj vietoj, vat čia po šito žodžio visų kolektorium. Šitą, vat taip sakant, dėžutę. Ir čia dabar nelabai neprieit, aš net tiksliai nežinau, kur jungiasi. Smei, kad šiaip čia uodai užknisų jau. Tai reiks, nežinau, kažkokią sąlygą susikurt. Prie progos normalesnė ir tada nusardy čia visą šitą reikalą. Ir tada pasijungt viską normaliai, vakumų dar čia radau kažkokių, tai va tas va taina irgi nežinau tiksliai dėl ko, tiksliau ką jisai daro. Ir į kur eina ten irgi tas nepajungtas solenoidas, esmė, kad galbūt kažką sudaro irgi rimčiau. Tai pažiūrėsim dar schemą. Ir tada bandysim kažką tai čia suburt, kokį kartą. Šį čia irgi blemba dujos įdėtos normaliai, esmė, kad čia tepalo filtras, tai kad jį pakeist. Tai reikia dabar šitą visą nusukti ir tai, kad nusukus, vat aš dabar jau nusukęs jį ir tai normaliai neprieji, taip kad genijai kažkas tai dėjo. Na kągi, paimkim ir įsiradykim čia viską, pažiūrėkim kaip čia atrodo viskas ir kas čia negerai, gal ką nors rasim geresnių plaugesnių, bent jau tą detonacinį daviklį tikrai pajungsim. Ir žodžiu, šiaip dar vienas toksai dalykas, kad
Prie 4 cilindrų BMW variklių labai smagu dirbti, už tai kas va, atsistojai savo ir dirbi, supranti, viskas kaip ant lėkštutės, visur pasiekia viską. Štai ir nusėmė vieną dalį įsirbimų, čia beje tokia yra įdomi sklendį, tiksliau droselinį sklendį, bet ne tokia dviguba, tokias mėgsta audelis, tiksliau mėgų, smėg, kad gautųsi toksai tas gazų, žinot, kaip būna mašinų, kad biškį paspaudi, tada ten, nu, kažkiek paspaudi, ten trauka skiriasi belekai, o paskui ten daugiau negu pusė gazų beveik nėra skirtumų. Nu, tai čia ir esmė, duodi gazų, atsidaro pirmiau mažoji sklendį, tai va, gaunasi, nu, to lygesnė traukos didėjimas, to lygesnis. Ir tada kuo daugiau, nu, tai jau tuo greičiau ir atsidarinėja visa pilna anga. Nepajungta čia dar tokia sklendė vakuminė. Dabar čia, žodžiu, pasitestuojam, ar jinai veikia, neleidžia vakumų. Atrodo, kad ne. Tai bandysim pajungti. Kągi, surinkom čia viską, kaip ir viskas normaliai. Nežinau, geriau nevažiavau. Bet dabar nusimsim dangtelį, pažiūrėsim, gal rasim čia kokį tikslų gedimą, dėl ko čia barška ta grandinė greičiausiai. Tai, žodžiu, sardom čia viską po biskutį. Sukinėsim vartorius dangtelių, nuimsim ir kažką tikiuosi matysim. Štai kokį vaizdelį turim. Vizualiai nelabai kas matosi kol kas. Bandysim šitą gal nusėm, tada pajudin grandinę, šiek tiek čia aukštyn žemyn pažiūrėt, ar jinai atsilaisvina. Šiaip ten tas yra šliaužikas vienas. Ir čia yra vienas įtempėjų šliaužikas. Nu, čia jie nelabai matosi, bet žodžiu. Čia įtempėjas, eina kaip visų bemų varžtas toksai. Hidrauliniu principu įtempė. Čia dabar žiūriu, kad tą šliaužiką, jeigu nori nuimti, reikia dangtelį šitą priekinį nusimti. Žodžiu, jeigu jis yra lūžęs, žiūriu ir nelabai iš čia ką įžiūriu. Išsiaiškinam dar vieną dalyką dėl dujų. Na, čia tiesą sakant, iš to, kur pirkau, taip ir sakė, kad reduktorius diafragma trūkus. Žinai, kad čia yra vakumas, kuris, ta prasme, nu, iš variklio sukelia vakumą, kad reguliuotų, kiek dujų reikia paduoti. Trūkus diafragma bus greičiausiai ir esmė, kad čia dujas dabar duoda tiesiai čia. Pajungiam dujas. Ir štai. Varau jas ten, kur nereikia. Pasikeitim dar oro filtrą, nes šitas toksai pagedęs. Žiūrim, per kiek laiko iki 100 įsibėgėja šitas gaidžiukas. Dar kartą, šį kartą biškį aštriau. Jau daugiau gazo duosim iš pradžių. Šimt! Pasipuošėme naujutėlių kreivų buferių. Samarėzai visą galį. Nepurškė langų apiplojimo prūkštuką, jau sikišę greičiausiai yra. Čia dar kaip matom tokie biškiai šiukšlytė kažkokie išlindus. Tai čia kaip ir aišku, kad tikrai jau sikišę bus. Smėtame, nu, purkštelsim, dažniausiai purkštelim iš šitos pusės aš atgal, kad išvarytų per tą didžiąją angą, nes per čia purškiant, tai dažniausiai ir taip sikišę jau niekas nieko ir nepurškė. Apsitvarkim lampas. Dabar jau mirksi tas posūkis. Kaip matot, vienas skirtingas, nu, bet ką darysi. Aišku, abu oranžinė spalva mirksi, tai koks skirtumas realiai. Šiaip, žodžiu, apsitvarkim tas lempas, dabar nieks čia nekliba, reflektoriai irgi buvo pasileidę visi, tai viskas dabar standžiai. Aukštis reguliatoriai, taip sakant, ir veikia. Tai naktį reikia pažiūrėti, kaip ten lygis reguliuoja, kaip tas aukštis kilnuojasi. Ir reiks pareguliuoti dar kada prie progos, kaip bus, nu, ant stendo, tu prasme, tiksliai. Toliau purkštukai ant priekinio, galinio lango purškė. Čia beje kietas toksai purkštukas yra ant galinio lango. Tai nuo žemelį, taip sakant, ir žiūrė, paskui taip švirkščia. Dar buvo šitą žalelį atvirkščiai įdėta. Na, žodžiu, čia esmė, kad atvirkščiai įdėt kažką, tai labai buvo populiaru šitoj mašinai. Spėjau čia paskutinių savininkų tų. Tai, žodžiu, įdėjom normaliai, čia dabar viskas susideda normaliai, užsidengia ir galbūt šitą žalelį jau nebus taip, kad palys uždarant kapotą.
Bus matyti, bet kad geriau, tai tikrai bus. Smagieji ošimo ir užimo garsiukai.